Fridrichsonas pasiruošęs gražinti kamuolį Vilniečiams, čia pat ir klaida. Buvo pasiruošęs. Kokios vaizdas generuoja Hamiltonas. Jis pamatyti Elvarą Fridrichsoną. Nebebronzinę aprangą. Situacijose kodėl neprasižengiama, reikės paklausti būtinai to. Po rungtynių Virginijaus Šeškaus. Ar buvo smaimas prasižengti? Labas, kas gali gelbėtis? Taip! Ką padaro jo namos ekipa? Paleidžia rungtynės. Brendanas Braunas pataiko iš trijų. Pritrai situacija. Jonava suklysta ir reikės žiūrėti. Naudojasi ūgio pranašumu. Valinskas turi atidirbti šitoje atakoje, su aukštesniu save varžovu Radzevičius. Iki galo, gražu, sprokstamąją jėgą demonstruoja Gytis. Lavrinovičius. Demo. Oi, koks čia buvo perdavimas. Puikiai, Stefanas Peno ir Gigi Golmanas. Čia akis į dešinę kamuolys, į kairę. Aukštaūgiai ir pats karts po karto juos painioji. O čia Leka! Kabina kamuolį Biručiui. Dar vienas 2+1 epizodas. Ir atrodo nugarinė užtvara, ten baigė statyti Lukošiūnas. Savo 4 metimus jis atliko 3 rezultatyvius vardymus, bet kažkų taip ir nesurinko. Mangas pro galinę liniją. Labai efektingas grydis. Įspūtis. Atrodo, šiai bus garantuoti 100% 2 taškai. Kokios ilgos taigios Heiso rankos. Galima tik žavėtis Heisu, kuris kyla. Ir palyti žvilgsniu. Gintautama kartą šis epizodas. Kaip gerai pakabina kamuolį Ūlė ir Žavičius iš toli. Ir čia į greitą polimą jau metas į Vilniaus Rytos. Šį įspūdingą Markuso Fosterio skrydį jau pirmajame rungtynių kelinuke. Amerikietis demonstruoja savo atletinius duomenys ir tuo pačiu didelį ryštą. Antra Staniulio bauda labai netaikli ir Gargždai gali prasižengti. Čia! Pa! Koks dėjimas! Dar kartelį. Galbūt lemtinga Kėdainių komandos ataka. 3 sekundės lieka, reikia galvoti apie metimą. Paliukėno metimas netaiklus, nusiima kamuolį Žagaras ir turi galimybę Nevėžį sopti, bet išplėšti pratesimą arba pergalę. Žagaras meta ir taikliai atakuoja, pataiko Artūras Žagaras. Fantastiškas momentas, dar kartą Žagaras štai čia. Ir taip, čia tritaškis, be jokių abejonių.